Sveiki žvejai. Atsirado porą laisvų valandėlių nuo ryto. Tai atvažiavau į visiems gerai žinomą Varėniškių vietą pažuvauti su aviždrebiu. Užsidėjau štai tokį iš pradžių masaliuką, perlą. Pažiūrėsim, kaip čia eisis, kaip čia bus. Ką, bandom žuvauti. Nelabai patogu, nemažas didžiulis šoninis vėjas. Neaišku, ar čia gausis pažuvauti ar ne prie tokio didžiulio šoninio vėjo. Masalo nelabai net jaučiu. Nu, bet bandom. Pirmas pravedimas tuščias. Bandom antras pravedimas. Apleisiu iki dugno šį kartą, ne paviršiui. Nenori kol kas. Dar. O. Prisižaidžiau prie kelmo užmetęs. Jau bus nutraukta, ką reikia persirišti. Ką, užsirišiu savo gamybos avižėlę. Ar sunku pasakyti, gal čia kažkokias džigelis, džigriginis ar, vadinkim, avižėlė. Valai ploni, pavadėlis. Aišku, dabar nėra labai plonas 0,10. Net sunku, diena tokia gan tamsi, sunku įžiūrėti. Ir su akiniais, jau reikia gal galingesnių akinių. Prakišau. Užrišti. Reikia fono juodo, kad matytųsi. Va. Užrišau peiliuką, galiuką. Nupjausim. Uždėsim kokį masaliuką. Šiaip masaliukai mano kol kas mylimiausia spalva. Bet šiam laikotarpiui. Nors va, dabar šnekėjau, kas daug kas gaudė, tai jau sakė, nebeveikia šitą spalvą. Bet užsidėsiu kol kas šitą perlamutrą tokį dzikelių imitaciją. Na ką, užmetimas. O vėjas aprimo, tai gal bus geriau žuvaut.
Na va, neviždrebio. Variau pažaist. Va, mekšriukas yra. Na va, perinam į kitą vietą, pažiūrėsim. Kaip. Nes lyg tai mačiau ten verpetėlių porą ar ką, tai gal kartais žuvų susibūrimas bus. Šiaip tai va šita pusė seklesnė. Nors ne, gal reikės pereiti iš kitos pusės žuvaut. Dar biškį paeinam. Iki Nendrių pažiūrėsim. Keista, kad nei vieno žvejo nėra. Vanduo išskaidrėjo. Tai turbūt ir žuveliai pasitraukė. Nu va, gal čia pabandyti tokią vietelę, jeigu kur neužkabinsi, nes neveikia. Meta tai gerai. Patinka man šitas spiningėlis. Va, kita vietelė tarp Nendrių tokia. Batono primėtyta tiek, kad žiūrėsim, gal kartais čia kas nors atsilieps. Šiaip porą kibimų tai turėjau, bet neužsikirto. Bet nejuda žuvis, nėra judėjimo. Reikėtų šilumos. Kažką turėjau, atsikabino ir buvo visai netokia ir maža žuvelė, bet atsikabino. Deja. Gal reikėtų didesnius kabliukus sufidėt, kad taip daug neatsikabinėtų. Bet irgi nesinori sunkintis, didintis. Taigi to žuvies irgi nereikia, gauni kibimėlį ir visą laiką atsikabina, būna užkimba ir atleidi,
kad kamera įjungtų. Ir tuo metu ir atsikabina. Turiu kažką. Karšiukas mažas. Susigundė. Tai reiškia ir prieš tai karšiukai kibo. Tokia. Kelia imitacija. Kibimų tai yra, bet labai sunkiai su realizacija sekasi. Ir, na aišku, su plūdinė čia jau galėtum prigaudyti, gal nežinau kokius kiekius, bet ir to reikia. Atvažiavai, kažkiek pagavai su vyždrėbiu. Ir maloniau, va vėl stukterėjo. Bet ar to aktyvumo tokio nėra, ar masalą gal dar reikėtų susimažinti. Padleščikas koks. Kokias žvėrokas. Atgal. Toliau bandom. Bet čia va toks pinigėlis, tai kaip malona. Ką? Nu padleščikas, kas? Oi. Kokia žuvelė. Ne, matai, va norint. Oi, ne. Českos pašaro priėdęs. Nes va, visa ranka pašaro. Tai va kas, tu vas tokius pinigėlius labai nusmagu traukt. Ką čia turim? Raudelė. Dar bandom metimą. Pažiūrėsim. Kibimas. Yra. Raudelė. Dar bandom. Radau vietelę pasiutusių raudelių. Kažkas eina. Įlindo. Apsuko žolės. Dar padleščikas.
Jau jie čia šitoj vieteliai nepasidalina. Ai, kaip aš skudurėlio nepaėmiau nusivalyt. Jokio. Ką reiks į žolę valytas. Nu, Petrai, va čia tai tik leidi. Raudės ir padleščiakai. Čia gal žuvavo nesenai kas? Tai todėl. Nutraukė masalą. O, visai smagu. Atvažiavai, valandėlę kitą pažuvavai ir namo. Šiai va šiam momentu gal ir iš tikrųjų gerai, va kas neturi daug laiko po darbo. Va, sikabino. Vienu metimu. Kimba. Užsidėjęs dabar 0,25 gramo švinelį, pasilengvinęs. Va, iš karto. Gulbės plaukė, gražu. Tik žuvauk, mėgaukis. Kibo. Nepasikirta. Kontaktai vis vyksta ir vyksta, bet jau matyt biškį. Prie kranto nenoriu labai žaist, nes užkabini ir nutraukė. Verčiau dabar pavojingai užmečiau arti medžio. Va, iš karto krito ir kažkas. Va. Va. Tikrai, kam patinka spiningauti, turi nedaug laiko, tai tikrai rekomenduočiau aviždrebį papraktikuoti. Kaip smagu. Kurį čia tik išsiimti reikės. Spiningas kaip gražiai. Bonusiukas bent šioks toks. Jo, kelt nelabai aš jau galiu kelt. Va, kokius gražius.